Radio Centro Video. Darbu, aišku, milijonai, ne visada spėjau visur nuvažiuoti, bet stengiuosi. Ir kaip aš sakiau, tu kartais turi... į grožio saloną užsuku, nes grožio salonai Lietuvoje patys geriausi. Jo? Tikrai. Tu rimtai čia sakai? Rimtai, be jokių jokų, nes visur kitur grožio salonuose gali tik tai pasinegražinti. Tu čia labai rimtai kalbi. Taip, aš rimtai labai kadangi kalbu. Kadangi aš neturiu patirties tose yra, dalykuose, tai... Tai vat aš tiksliai pasakysiu, galima drąsiai visiems pasaulio žmonėms važiuoti į Lietuvą, tvarkytis dantų, darytis manikiūrų, šukuosenų. A kuo mes tokie ypatingi? Kruopštus, darbštus? Kur čia šuo pakastas yra? Tikriausiai kruopštus. Ne tai kaip visas likęs pasaulis, ane? Kruopštus gal atsakingi, nežinau, bet tikrai... Viską galima sustvarkyti Lietuvoje ir nu, siūlytina. Nu, mielos moteris, gerai džiaugitės. Jau kalbant apie kokybės ir kainos santykį, tai iš vis nėra žodžio. Nu, ne veltui mano uošvienė važiuoja į Lietuvą tvarkytis dantų, žinai. Tai va. Supratau, kodėl dabar. Įsijunk gerą nuotaiką. Radio Centras.